Kiek čia pamiegojau? 3 valandas. Reikeltis jau antrą dienos. Dar šiandieną sproks ir tada jau vakare per naktį gerai išmiegoti. Jo, nes dabar turbūt biškis mėnės susimaišęs, kur aš čia laiko juostą esu. Bet vaizdas tai pasaka. Ta prasme, kosmosas. Šiaip gamta kosminė. Viskas kosmosas. Nu, ten tolumoje vandenynas matosi. Eina savo. Oras tai pasaka. Dabar dar toksai maždaug porą mėnesių bus oras, paskui biški vės labiau. Nes vis tiek čia nais prasidėjo ruduo. Na, bet tas ruduo tikrai netoksai koks pas mus Lietuvoj. Tai reikia per šiandien dieną susižiūrėti daiktus savo visus, susikrauti viską. Kiek pastebėjau, viskas sėkmingai atkeliavo iš Lietuvos, nieks kaip ir nesulūžo, nesuskilo, nesuplyšo. Dviračio dėžė tenais kieme guli. Sakė Paulius, tuoj pagamins mums vėlyvus pusryčius, burgerį. Jo, žiauriai geras, ta prasme. Smagu, smagu. Bus labai įdomu leistis į tokį nuotykį per salas. Fainai. Bet jo, reljefo bus nemažai, tai manau pirmoji savaitė bus sunkiausia. Kalniukai, prakaitas, dar karštis, nuovargis. Tai reikės savaitės, turbūt, kol kūnas adaptuosis. Tas pats buvo Indonezijai, bet Indonezijai buvo dar sunkiau dėl to, kad buvo dar didesnis karštis ir dar didesnė drėgmė. Čia jau kosminio karščio nebeliko ir čia tokios drėgmės nėra, tai čia nais bus man lengviau adaptuotis, bet reljefas irgi neleis atsipalaiduoti. Nu, Paulius burgeriukų pakepė. Čia maniškiai. Homemade. Su kiaušinukais. Su Paulius kolega. Pau, koks vardas? Bendradarbis, Achmedas. Achmedas? Lietuviškai, jo. Tai... Norėjau susipažinti. Tik pasikepinam, pavalgysim, kalsim energijos. Nes miego trūko. Jo, miego trūko. Turim gerą vaizdą. Ir tada reikės rinkti dviratį. Surinksiu dviratį, bus ramu. Dėžiai ištraukta iš mašinos. Dėžiai ištraukta, jo. Aišku, ten daug mažai ką rinkti. Pakelt balnelį, sudėt vairą ir įstatyt ratą ir pripūs padangas iš tiesų. Nes dėžė buvo nemaža, tai gražiai viskas sutilpo. Nereikėjo labai ten apardyti dviračių. Jo, tai bus gal easy. Bon appetito.
dviratis paruoštas. Jo, tai šiaip tais viskas puikiai susidėjo, susirinko. Dėžutė irgi gerai pasitarnavo. Jeigu kažkas skraidinsitės, tai galiu priminti dėžės gabaritus. 30 cm plotis, aukštis yra 90 cm ir ilgis yra 1,60 m. Na, tiek, kiek man teko girdėti ir matyti, tai čia turbūt viena tokia jau didesnių gabaritų. Esminis dalykas tas, kad kiekviena aviakompanija skirtingus dydžius leidžia. Ir dažniausiai įmama visų kraštinių bendra suma, ir ten gali neviršyti 300 cm ir panašiai. Bet vėlgi reikia žiūrėti, su kokiam aviakompanijom skrenda. Tai aš tiesiog, kiek esu tai pirkęs bilietų, tai vis tiek gaunasi, kad tu perki ne tai, kad ten per Skycanner, Kiwi, bet ką. Bet iš tiesų per, kaip per brokerius, kaip per Skrendult ar kažkas tokio. Nes tu iš karto duodi užklausą, kad turi tokią dėžę ir va nori tokį skrydį padaryti. Ir tada jie tau pasako, kad šitas tinka, šitas netinka. Dažniausiai aš taip skrendu. Tai šiaip jo, šitą dėžutę viskas gerai pasitarnavo. Dabar jinai gulės iki pat vasaros galo pas Paulių čionais namuose. Ir gulės, jo, mano turbūt likę daiktai. Bet taip, šiaip iš tiesų, ką atsiskraidinau tą viską ir susidėsiu ant dviračio. Padangas pripučiau. Šeši barai. Aišku, skamba gal daugokai, bet kiek teko keliauti visą laiką, mano padangėlės būna tarp 5-7 barų, nes kadangi užsideda apie 30-35 kg bagažo, tai jos pasispaudžia, jau neskaitant savo svorio. Tai to kietumo tikrai reikia. Bagažinės viskas susiveržė, ratas gražiai irgi susisuko. Balnelis jau mano išminkytas nuo Indonezijos. Tai va, ką reiškia keliauti palei vandenyną, kur yra ta prasme, purslai vandenyno ir nors niekad tiesioginės druskos neturėjo, bet viskas nuo Indonezijos su rūdijo. Bet sakė šiaip Pekarskas Darius, kad po 10 000 kilometrų dar mano balnelis atrodo labai super bruksas. Jau pagal mano dubens kaulus išformuotas ir patogus nuo pat dabar pirmo atsisėdimo. Ir jo, viskas suveršta, viskas gut, grandinė sutepta, buteliukai paruošti, 2 po 1 L, tai bus visai neblogai. Ir jo, vėliavėlės plazda. Rytoj bus galima uždėti ašes, susikompiektuoti visus daiktus, galas, priekis ir visą laiką nugara laisva. Na, kuprinės aš labai nemėgstu jos turėti ir neturiu iš tiesų. Turiu naują aico labai mažytę. Kuprinytė 5-11, bet jinai grinai bus į haikus. Tai va, tokius kalniukus. O vaizdas tai pasaka. Ta prasme, Jurassic Park. Tikrai ta žodžio prasme. Ne, kopsiu ir didesnius, bus ugnikalnių. Bus tikrai gerų vaizdų. Tai tam ir turiu mažą kuprinytę, bet ją jims tik tais į kelionės, ta prasme, į kalnus. Kol minsiu dviračių, neimsiu. Ant savo nugaros, kad neprakaituoti ir nekaitintos nugaros. Bet mano ta kuprinytė, jie neklystų 16 litrų. Ir jinai atrodo štai va tokia. Žiauriai, nice. Taip išsipakuoja. Kuprinė. Dadam. Tai ir gertuvė, ir sneksai, ir užkandukai tikrai vienai dienai žygelių drąsiai užteks, tai ko man ir reikės iš tiesų. Žodžiu, viskas maksimaliai kompaktiška. Speedometras senasis, Vado M7. Tai kas žiūrėjo Skandinavijos kelionę, tai matė būtent šitą speedometrą. Antros kelionės pusėje, paskui Indonezijoje ėmėjau Garminą. Bet, sakau, Garminas gal nepatiko dėl to, kad jeigu kažkas atsitiktų, reikėtų perkalti kažkaip restartuoti, Garminė visi tavo rezultatai nuliuojasi. O čionais lieka seniai rezultatai ir tu net gali įsivesti naujai. Tarkime, tu turėjai ten numynęs 10 000, reikėjo kažkaip perkrauti, viskas restartavosi ir tu gali vėl į total įrašyti 10 000 ir tau toliau gražiai skaičiuos kelionę. Garminė viskas. Tu nebeturi tokios opcijos įrašyti kilometražo prie total ir toliau tęsti kelionę. Toliau viską darai nuo nulio. Tai man tas nepatiko Garminė. O kadangi Strava aš nieko nekeliu, tai man šito pilnai užtenka. Kas liečia baterijos laiką, tai tiek ir tas, tiek ir šitas.
kas antrą dieną reikia krauti. Good. Surely ready. Nu, ką kepam, raišti. Nu. Nu. Žiūrim. O. Jautenėlė. Stikiukai. Tau viškį proteiną prieš kelionę užkačiosim. Gerai, gerai. Tai va. Pirma jautina naujosios Zelandijos žemėj. Tiesiai į tavo skrandį. Tai čia zelandietiška jautina. Zelandietiška jautina. Visiškai natūrali, čia prezentacija man greitą pasakyti, natūrali, nešerta grūdais. Tiesk du. Karvės ganasi gamtoj, jokio grūdo. Good. Tai va, tai tiktais, proteinas. Tai norėčiau, tik žolę valgo, ne? Jo, norėčiau, kad šitoj kelionėj tau ir pavyktų, žinai, tik tai tokią mėsą valgyti, o ne valgyti McDonald's ar visą kitą. Ko tu ir taip nevalgyti. Vienai sveika ir labai gera ta mėsa, tai. Paragausim. Nu, reikės tavo vertinti, paskui aš toje nufilmuosiu, pasakysiu, ar gerai, ar blogai. Gerai. Gero atsakymo nesitikė. Ar torta, va, tau iškirba, bet tokį kažkaip nelabai gavosi, žinai. Suklėjau su rankom ir rodžiau. Kaip senais gerais laikais. Did you think it? Nu ką, pirmoji vakarienė Zelandijai. Steikiukas. Ir gaminta vyrų. Vyrų. It's very, very simple. Ir iš tikrųjų vyrų gaminta. Čia nieko pradėjo. Salatėlės. Nesikuklink, įsidėk šiek tiek daugiau. Pamedau. Nu, paragal, ką čia iškepiai. Nu. Turėtų būti raudono viduje, ne? Ne. Ne? Bus daugiau iškepta šį kartą, nes... Galima užsisakyti rie, tai būna su krauju tokia. Kokia nori. Nu? Skanu? Jau. Super. Žvaigždės matosi. Geras. Iškai reik daiktus apsirengti. Jo, žvaigždės, tai va, naktis, garsai tokie, tai man iš karto primena ugnikalnius, net jau duliukas toks ima. Nes dažniausiai, jeigu nori ant ugnikalnio užlipti ir pasitikti saulę, tai turi tikrai anksti pradėti, antrą, trečią, ketvirtą nakties maždaug. Tai realiai dar tamsu, tamsu būna. Žvaigždės matai ir tiktais reljefo ugnikalnio. Visą laiką toks jau diliukas lipant yra, kad artėja viršūnė. Geras. Viskas, einu miegot. Pas mane jau pusė dvyliktos, pas jūs pusė pirmos dienos. Dabar jau normaliai įsimiegosiu ir rytoj nusipirksim SIM kortelę, nes reikės internetą susitvarkyti. Gal dar kažką aplankysim, čia dar Paulius aprodys vietovių. Prieš man išleidžiantis į didžiąją kelionę. Dar biškį paturistausim ir reikės susidėti visus daiktus, krepšiai paruošti. Jo, reikės viską gražiai susidėti iš lagamino į tašes, pasiskirsti svorį, pasiskirsti daiktus ir viskas bus gerai. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū už jūsų palaikymą, labai daug sveikinimų, tai labai malonu, man irgi jau po truputį dušę atsigauna ir pastoje galima leistis jį. Labai faina ir įdomia kelionė. Ir faktas sunkia. Tai kirtojus. Čiau.